Miecuri ne-am mai jos. Știi prostit în androică la ales de nă. Oară. Dabar varysim į centrą, tai tokį vieną miestelį, kur labai daug visokių objektų yra, bet pagrindiniai vis tiek yra toks vienas dvaras, kur turi nuostabų tokį šulinį ir to šulinis niekada nebuvo naudojamas pagal paskirtį. Tai bus tikrai įdomu pasižiūrėti, o dar tikriausiai prie Fenos lygtais rūmų nuvarysim. Tai klausimas, ar ten reikės mokėti, kad ir iš išorės pasižiūrėti ar ne. Tai irgi bus įdomu ir tada šiandien Lisabonos centras. Tai bus įdomi diena. Oras žiauriai geras, gali va su Maika šortais būti tikrai šilta. Kalniukas po kalniuko. Tai buvom nuvarę prie Fenos rūmų, bet ten įėjimas. 14 eurų, daug žmonių, daug mašinų, mes biletą neturėjom, plus tiek laiko nėra, kad ten eit, bet buvo smagu pamatyti ir toliau šiek tiek irgi juos gyvai. Tikrai įspūdingas pastatas ir šiaip čia naito įsindrai labai daug pilių ir tų įspūdingų objektų, namai visi, gatvelės, tikrai įspūdinga, bet čia reikia turbūt gal kokių 2 dienų norint viską pamatyti. Eilutė irgi yra, bet mes turim tik biletus, tai mes galim čia. Tai nice. Erik, lauk čia to eiliai. Ta šulinys, į kurį dabar einam, šitoje dvaro teritorijoje turi tikrai įdomią istoriją. Bandžiau nemažai, iš tikrųjų perskaičiau, bandžiau ieškoti daug skirtingų straipsnių apie visą tą istoriją. Tai iš tikrųjų, taip ir neaišku, iš tikrųjų, kokia buvo to šulinio paskirtis. Bet realiai jisai niekada nebuvo naudojamas vandenį, tai čia yra faktas. O kad buvo naudojamas visokiom relikvinėm apeigom, tai čia irgi yra faktas, tai nes yra tokių tam tikrų ženklų. Va tas dvaras kaip atrodo. Augalai, palmės visokios. Įskirtinė Portugalija augmenyje, jau kiek pravažiavom, va. Irgi visur yra įskirtiniai tie augalai, tikrai ne kaip ten Lietuvoje ar kažkur kitur. Tai, o čia dabar lipsim į bokštuką. Opa. Oi, šito bokštelio gerai matosi tie Fenos rūmai. Ten šiaip pilis. Ten kažkur, man atrodo, už yra jau Lisabona. Į dešinę. Nu, atėjom. O čia visas žemėlapis yra šitų lankytinų objektų. Visą tą dvarą. Tai va šitą dalį jau išnaršėm. Šičia dar ne. O čia, man atrodo, yra antras. Kur čia pala? O čia antras šulinys. Čia va šitam buvom, tam pagrindiniam, bet čia yra dar antras. Tai va. O ir čia tas antras, kuriame irgi buvom. Dabar varysim į Lisabonos centrą. Nu va, atvarėm į vieną irgi dar objektą. Tiesiog apžvalgos aikštelę, bet kur matos ta prasme visa Lisabona ir stogai. Veiksmas vyksta. Einam pažiūrėsim. Thank you.
nufrufotu. Ta prasme, visa Lizabona čia matosi, visi stogai. Eina savo. Nu va jau temsta, atvarėm į centrą, va to aikštelį buvom, kur viršui matosi, toli, toli. Tai dabar einam į funikulierių. Ir bandysim jo pasikelti viršų ir tada nusileisim jį, turėtų kainuoti apie 3 eurus. Tai tokia mini atrakcija, pigia atrakcija. Tai va, judam link to, pavalgiam žodžių kebabų. Ir tada, ai, nusipirko magnetukus. Tai jau vakarėje, eisim dar į tokį restoraną, kaip skaibaras. Ir viskas, mūsų diena Lizabonai tokie. Ir rytoj, rytoj, kiti planai. Nu va, atvarėm prie šito funikulieriaus, va kaip jis atrodo. Ir kilsim į viršų. Tiesiog pasivažinėt. Pakilom į apžvalgos aikštelę su funikulieriu. Taip va, viskas atrodo gražiai. Ir lieka šiandien dar restoranas. Daug spatukų Lizabona turi fainų. Žmonės laukia, mes laukiam parvaro. Funikulieris dabar leisime žemyn. Nu ir viskas, lieka restoranas, tai einam dabar į tą restoraną. Pasigražėsim dar kartelį vakaro vaizdais. Ir viskas, šiandien diena bus užbaigta, dar eisim turbūt prie Atlanto. O vakar irgi šiaip buvom naktį. Einam į galą. Nors čia jau priekis. Nu, jisai čia sėdės. O, paleisimės. Čia nėra pabaigumas. Tukais iki tos vietos, kur pradžioje norėjom eit nuo viršaus tukais. Nu va. Portugalija. Jau grįžom, iš tikrųjų į tą restoraną nenuojam, kur turėjom nueit, kadangi ten žiauriai brangu, žiauriai oficialu, mes ten iš visų treningais, savo rūbais, tai nėjom, plus valgyti nenorėjom, tai visgi praskipinom tą vietą, nors buvo rezervacija, bet nieko baisaus. Ten prieš tai, kur buvom su funikulierium, realiai pamatėm tikrai daug gražiau nei tam restorane, tai realiai nesvarbu, nieko čia baisaus, sutaupėm pinigų iš tikrųjų, dabar va... Grįžom ne per seniausiai, visi va įsiprausę, viską ruošiamės rytoj, rytoj į pietus, tai jau reiks eiti irgi montuoti, miegoti. Susitiksim rytoj, rytoj varom pietus, irgi bus, manau, vaizdų, orai geri, neįtikėtina, kad čia yra šilta ant tiek, kad tu galėtum vaikščiat realiai su maikė ir šortais, tai vau, tai nežinau, gal pavyks rytoj kokiam Atlantį išsimaudyt, bet daug vilčių dar nedėkim. Tai va, matysim, viskas gerai, linksma, smagu iš tikrųjų, sužavėjo iš tikrųjų Portugalija, tikrai viskas čia taip kitaip savita, taip tikrai, nu, tokia daug tokių įdomybių, tai šiandien diena, visą dieną ant kojų irgi, tai visai daug ir pamatėm, tai jo, taip lėtai, neskubant, ramiai iš tikrųjų, viskas nice, tai žodžiu, rytoj pietus, smagaus žiūrėjimo, pasubscribinkit, kas dar to nepadarė, iki ryto.